Suskaičiuokite, kiek makiažų telpa į 3 minutės. Šiandien yra Liepos 8. Šiandien yra Liepos 10 ir keliauju į VIP mokyklos stovyklą Molėtuose. Na, o šiandien yra Liepos 11 diena ir su VIP mokyklos stovykloje, kurioje yra mėlyna diena. Na, o šiandien Liepos 12, visą dieną jau atbuvau su makijarais, jau reikia bėgti, praustis ir ilsėtis. O šiandien yra Liepos 13, pilnatis ir mano nuotaika štai tokia. Ir dar begalės vaikų, kuriuos išpešiau. O šiandien yra Liepos 25 diena, mes esam su žvaigždutėm VIP mokyklos stovykloje. O šiandien yra Liepos 26. O šiandien Liepos 27. Aš fikšiu. Ir šiandien pas mus stovykloje rožinė diena, todėl darome rožinės gėlytę. Pasirodyt gėlė. Wow. O šiandien yra Liepos 31 diena ir aš vėl keliau į stovyklą šiandien geltoną dieną. O šiandien yra rugpjūčio 1 diena. Ir šiandien kokia spalva? Violetinė. O šiandien Liepos 2 ir spalva juoda. Na, o šiandien rugpjūčio 3 ir spalva? Oranžinė. Na, o šiandien yra rugpjūčio 10 diena. Ir aš lietuviškoji Marilyn Monroe. Sveiki visi, o šiandien yra rugpjūčio 14 diena ir aš keliauju vėl į stovyklą. Na, o šiandien yra rugpjūčio 15 diena, žolinės ir spalva rožinė. O šiandien rugpjūčio 16 ir spalva kokia? Žalia. O šiandien yra rugpjūčio 17 ir juoda diena. O šiandien yra rugpjūčio 18 diena ir buvo kroksų atidarymas Ogmėjos miestelį Uola. O šiandien yra rugpjūčio 21 diena, paskutinė stovykla ir uždarymas. Na, o šiandien yra rugpjūčio 22 diena. Na, o šiandien yra rugpjūčio 23 diena žalia. O šiandien yra rugpjūčio kelinta? 26. O šiandien yra rugpjūčio 30 diena ir buvau aktorių agentūroje, kur dalyvavau reklamos atrankos video. Tai vat nežinau, pateksiu ar ne. Na, o šiandien yra rugsėjo? Pirma. Šešta. O šiandien yra rugpjūčio 8 diena. Darėme ką tik laivą su Igle Bernotaityte Eurokoso paskyroje. Laivas paliktas, galite pasižiūrėti. Back to school įvaizdis. Grįžome atgal į mokyklą. Buvo labai smagu. Tai galite suskaičiuoti, kiek čia įvaizdžių buvo šiame video. Įdomu.